Mes šnekam tą savaitę, kada Masyuliai pasiuntė į kalėjimą. Jau net patikėjau, kad jis o... nekaltas. <laughs> Jau patikėjau. Rimtai, tiek metų vyksta tas teismas, aš patikėjau, kad jis nekaltas. Aš galvojau, gal iš tikrųjų, bet būna vat labai ilgai, nu kiek ten, kai keturis metus net tas teismas vyko. Na, jei, ten palauk... daugiau, čia yra šešioliktį Ke... keturio... metai, kažkur tai, vat, Na, tai va, tuot, nu, nuo... Ir, tu, ir praktiškai, kaip tu, nu, tu, tu gi, mūsų teisės saugai, tai tu, tu esi Lietuvos pilietis, tu turi tikėti ją, nu, tai reiškia, nu, galvoju, kad jis nepažįstas galbūt. Nu, bet kadangi dabar... iš, išteisino labai daug tokių blogų pavardžių, aš, aš nenoriu jų minėti ir beveik ir, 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 ir nesimenu. <laughs> bet yra tokių, kurie iš tikrųjų, tu, žinai, nu, visiškas, ne tik, kad nusikaltėlis, bet... Nu, nu... Tai ką dabar galvoju, <coughs> kai vyko toks dalykas? Nes žiūrėk, aš tau vačielė du... Dar, dar, dargi istorija nesibaigė. Ne, bet jos jau viskas įsiteisėjusios nuosprendžiai. Nors kelias savaitės jie pasidės. Nors te, tris mėnesius. Nu, bet gerai. Tai jau aukščiausias teismas. Arba jiems leis palaukti, ar aukščiausias teismas paims šitą. Jiems gali padaryti šimti. Dabar juos gali atleisti, patemti gumą. Visą kitus kokius celofanus, tai jam iš karto. Ir buvo įsiteisėjusios nuosprendžiai. Bet čia yra balti. Kulneriai. Tai čia jau yra rimta. Ir aš tą progą, čia parašiau tokia lentutė, kur yra geriausi atlyginimai. Kas yra išlikščiausia, tai e, ten yra su atlyginimais tokia lentutė. Jei, va, žiūrėk, teisėjams algas padidino. Ir kas įvyko iš karto? Matai teisėjų algos. Penki, ten. Neižiūriu. 5726. Čia į rankas. Čia į rankas. Iki. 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 Bet tai jie patvigubino teisėjams salgas ir jie, atsiprašant pyst ir pasodina iš karto masiūlių. Pradė, pajuto žmonės, kad verta. Bet, bet aš tai suprantu, kodėl taip įvyko. Nes dabar šis laikmetys yra teismų laikas. Taip. Dabar teismai tai yra verslas yra. Nu, negi iš nulio pras... pasitapi. Kur... Papasakau. Pa, Gerai, labai, labai, labai trumpa mano asmeninė istorija. Nu, tarkim, <laughs> nubenė mano brolis jo. Ir aš net ne, nežinau, kad jis persirašė iš kapą, šeimos kapą. <laughs> Sau. Sau. Anksčiau būdavo, tai aš ateinu ir ten į kapinių pas direktorę ir, ir sakau, čia aš va, toks toks, dabar ne. Dabar tu turi gauti, pasirodo, jo sunus. Tai reiškia, kuris gyvena Amerikoje jau metų 30 ir su tėvu nesimetė kokie metų 60. Aš jam turiu rašyti, Atsis, kad, tu, kad jis atsiųstų atsisakymą, ten panašiai. Nu tai viskas tvarkoja, aš galvoju panašiai, aš paskambinau ten, tai reiškia, nu kadangi čia kauniai, ir aš paskambinau, bet šiaip kaip pavyzdys tam. <coughs> ir klausiu, sakau, bet ten dar yra mano dėdukas iš, iš mamos pusės, o ten yra kokių, sakau, nu yra pusės. Ir... Vatai turi darbų, sakau, tai, kad jinai ten iš viso nebūna gyvenimą, aš prižiūriu tą kapą. Tai jūs galite padoti į teismą. Štai mes ir atėjame, kur reikia. Viską dabar mums iš karto pasiūlo į teismą. Tai palaukite, tai įsividuok, kaip jie vargsta su mumiu. Pažiūrėk, nu, kiek, kiek teisėjams darbo. O tu nori, kad jie sėdėtų ant, ant pusantro tūkstančio? Ne, aš noriu, kad jie, jie, jie iš karto man tas... Gal čia netiesioginė pasiekmė tų algų pakelimo, bet tik tai valdžia padidino jiems algas, jie iš karto Kurlianskį ir Masiuliuką pasodino. Bet ne pasodino kitų žmonių. Atsidėko, gal atsidėkojo. Atsidėko, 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 dabar, dabar šitie uždyka pagygens. <gibli> ne <Nesinau. gibli> uždyka ilgai dirba, dabar šitos pasodino. Aš asmeniškai. Ar gelbė atsidaro, o lietuosi tą daro, aš tik tai matau teisėsi, teismas, teismas, teismas. Toks jau sakyt, kad ta maža lietuva tik. Tai, kad mes gimstame tik tai teistis. Kad... Mes nelaiminkį įtarus ir mes tada, ir jeigu ką, paskutinius finingus galim išleisti. Pats pas mane dvi katės buvo namie. Viena buvo, kiem sarginė tokia, o ne čia vadau jo. Jis visą laiką, inai, inai visą kartą, visą tavo mažą, tokį mažikę buvo tokia, sunukirsta uodega, jis visą gyvenimą buvo pikta. O persukatė buvo, alergija man į teisę. Jis buvo jokia visiškai damačka tokia. Nu, nu, o džeta, kuri yra. O ten sarą buvo. Kad jie buvo sarai. O džeta, o, o kita buvo sarai. Tai, čia kaip ir, ir žmonės yra. Vieni gimsta pikti, visą gyvenimą pikti ir jie ieško tos teisybės, teisės, visų giminėjimų, jie gali paukoti visus savo giminės, šeimos turtus panašiai. Ir kartais man atrodo, kad net valstybė nu, nu, nori mus stumti į tą pusę. Gal aš nežinau, gal valstybė iš to yra finansinė nauda kažkokia, tai nu. Na, <coughs> aišku, kiekvienas teisėsi ją į ją įbėra. Na gerai. Aš nežinau, iš tau į tą klausimą tau atsakiau, bet, bet aš galvoju, kad, kad reikia saugoti bet, mūsų. Bet man, aš galvoju, pats liulio gaila ar negaila, o taip žmogiškai. Jisai žmogus iš tikrųjų per tą laiką iš tokio materelio, <coughs> kuris turėjo būti premjerų, tapo tokiu susmukusiu. Aš apskritai labai, labai, labai baisiuosi, kas vyksta seime, bet aš labai kaip, kaip nežinau, kaip, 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 Bet aš galvoju, kad ten, ten tikrai per daug yra moterų ir ten ta erz, Erzirnė yra tokia, kaip turgų primena truputėlį kartais. Ir, ir aš nežinau, tik, tik, tik tai Seimo reiklusingai ir ten pastovim pešasi. Ir, ir nu, ten kažkaip ten, tai, nu, aš nesuprantu, tai kam tada mums reikėjo įti balsuoti? Net po to mes išrinkę, e, tarkim, aš visą laiką apie konservatorių žinau. Aš dar nuo, e, nuo Margaret Thatcher laikų niekas nepasitikėjau konservatorius. Tai yra konservatorių, tai yra taip. Konservatorių kūruoja tik turtingus žmonės. Tik tai turtingus. Tai turtingus. Vidutiniokas jiems yra kaip asfaltas. Ravštis. Ravštis? Asfa, ne, asfaltas, kuriuo reikia vaikščioti. Jo. jo, kuriuo reikia vaikščioti. Čia aš ne piktai, o tiesiog aš iš savo gyvenimo, tai, kadangi aš tau skaitau, kad man 68 metai, aš mačiau, ką veikia viso pasaulyje konservatoriai. Bet nežinau, bet daugumai yra lietuvių, kurie galvoja, kad, kad... Ir kaip jos rinko vieną kartą, antrą kartą rinko, man plaukai paskutiniai pėstų stodavo, aš galvoju, nu negie jie nemato, negie negi jie nežiūri, taip tie sosdamai tokie, nuokie, ten panašiai. Bet ten kažkaip to žmogiškumo dar vykdavo. Aš dabar žmogiškumo paskutinius tris, keturis metus, aš beveik nematau. Aš, aš matau, kad iš viso mes tie maži žmonės, kurie gyvename, kurie dirba, kurie moka mokesčius, į, į mus žiūrima kaip kokie, greičiau, greičiau, greičiau. Arkit, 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 nu, va, va toks kažkoks, tai va toks jausmas, nu, nežinau. Nu. Tai dėl Vilgotinis to... Tai dėl to... Tai dėl to... Tai dėl to... Tai dėl to... Čia žmonė, žmonių atmintis yra trumpa, trumpa, va tokia yra. Taip. Visiškai trumpa. Praeis laikas ir vėl, oi, Jezu, koks gražus, oi, ten aš irgi... Arbanotas ne... ir gražus, taip, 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 gražus vyras irgi kad... dėl... labai gražus, ir viskas, kodėl balsuoti. Tai dėl to... Tai dėl to... Nu, tai dėl to, Mašiulis, taigi, buvęsgi, na, nu, Seimo narys, taip, jo. Ir ministrų viso ko taip, buvo. Nu, ir, ir jeigu tai yra tiesa, tarkime, jeigu yra tiesa. Ne, tai čia faktai. Nu, <laughs> kad tai yra tiesa. Aš tau įspėjau. Aš jau pradėjau netikėti, kad jis kalta. <laughs> Nes tai taip ilgai istorija vyksta, kad... Gal nu, blogi nu, dėdės, blogos teatos nori jį nuskriausti, žinot, kaip ten yra panašiai. Nu, gal, gal tai yra... Nu, ir dėl to, tai, jeigu iš tikrųjų tiesa, tai pagauti, ką mes išrinko. Tai čia kad, kaip, kaip jie tą ceimą pasidaro kaip pelno kažkokie siekiantį organizatorių. CEIMO NARIS IR UABAS. Nu, kažkaip, kaip, <laughs> JO, nu, NU kažkaip, tai aš nežinau. Nu.